Kodėl naujas veidas Raseinių komandoje, pristatykite, kas iš kur, kur žaidėte? Esu Mantas Košelis, žaidžiau Akmenės cemento komandoje 7 metus ir persikėliau į Raseinių krepšinio klubą. Šiandien gana lengva pergalė, kaip vertinate savo žaidimą šiuose rungtynėse? Nepasakyčiau, kad buvo lengva, kovės biržai, bet pradėjom laikytis trenerio plano, pataikėm metimus ir pabėgom. Ką treneris akcentavo prieš šias rungtynes, kai ką atkreipė daugiausiai dėmesio, ką, ką daryti? Į biržai garsėja to, kad gerai metė tritaškius ir planas buvo sustabdyti jų metikus, ką, ką antroji pusėje padarėm ir pasiekėm pergalę. Antanas maladėts. Papuolė.